Taip švelnu, neišpasakyti, lyg pūkas pienės ant nosies galiuko, pajūrio akmenukas įstrigęs tarp kojų pirštų. Bangom tavo jūra švelniom palei krantą jau atplaukė žolės. Lyg rytas jau tuoj, aš brendu tavo toli, tamsoj. Tik jau saulės tikus spinduliukas atspindėjo ryškų blyksnį bangoj ir dar žingsnis, kuomet aš plaukiu per svajonę. Sustok, tu kartoji, tu viena čia mieloji. Prisiminimais banga vėl užplūdo, tyliai saugo mano svajas, kurias aš pievoj dar būdama vaikas sukūriau, švelnių vėjelių iš savo lūpų, pienių pūkams pasklidus po laukus, pasėjau tūkstančius tų svajonių formų. Bučiuojantis lietus, lašais mano kojas dabina, vienumoj nors kartu, alsuojantis vakarų ritmas. Lyg laukimas, lyg ne, tik tyliai krapsnojantis palangiai besikartojantis lašo ritmas man primena laiką, kurio pėdsakais sekdami mes pasimetam šabakštynuose ir randame kelią per miglą atgal jau namo, išalkusiais skrandžiais, akim pavargusiam nuo besaikio ir alinančio ritmo, mes tik čia nurimstam, savo namuos ir sielos ramybėj. Pasiklydusi minčių oazija, kasdienybės vingiuose, šlifuojami kasdieniniai klausimai ir jų sprendimai. Ar aš, tai tu, ar mes kartu, lyg viens prie vieno, bet kitaip. Žmogau, kadagi paskutinį kartą ištarei savo myliu, tai taip paprastai, lengvai lyg plunksna, skrendanti ir ant krašto šio bordiūro palikta. Aš nedaviau vaisių, dievulį, susiraukšlėjo man akis, nosis ir ūsai. Visiems darėsi bloga nuo mano susiraukšlėjusių blusų. Vidinėme šiukšlyne užgimstantis kliedesiai mane verčia pereit į jų pusę. Ačiū. Aš pasenau, o draugė, pilna aguonų, braškių, karamelinės kavos, kirpčiukų ant jaunos galvos ir paprastumo užstalės šnektos su tais, kuriuos myli. Gamta juk uždara,
ir atvirai įtampa tik mylinčiom personom, to pačio Dievo sukurta valdyti žmogui. Sustojo žirgas lyg įkaltas, nes mano žilstantis plaukai uždengė jam akis. Nusišypsok, arkliuk, tave myli praamžis, ir aš, senstas, bet visat jaunas Mikelandželas. metai rugpjūčio 3 diena pervalka. Atsibundu išgirdusi žadintuvą telefone, kurio garsas paprastai niekada nenutraukia mano miego. Randu 3 žinutes Instagrame, 2 story komentarai ir 1 žinutė iš menininkės gyvenančios Amerikoje, su kuria turime susiskambinti, aptarti mūsų pokalbį IG Live. Dėl didelio laiko skirtumo žinutę gavau naktį ir į pasiūlymą pasikalbėti 8 ryto atsakau rytoj. Pastaruoju metu dažnai tenka atsakyti rytoj arba net niekada. Kartais noriu dalintis savo laiku ir iškart skiriu savo dėmesį jo prašančiam žmogui. Kartais jaučiu, jog energijos iš manęs reikalauja per daug ir tai atvirai pareiškiu, kas priklausomai nuo situacijos būna suprasta, o kartais ir ne. Nors nusprendžiau būti atvira pasauliui ir mylėti visus draugus, bet nieko iš jų nereikalauti ir nesitikėti, nes patyriau, kokį skausmą tai gali atnešti. Kartais vis dar imu ir prisirišu. Tada kyla audros ir uraganai, o imant brėžti ribas verkiu ir aš ir pyksta kiti. Man atrodo, aš slapta mėgaujuosi dramatiškais išsiskyrimais. Turbūt taip pat slapta mėgaujuosi būdama išnaudojimu. Ir vis dar nesu pakankamai leidusi šaknis į žemę, kad iškart sugebėčiau suprasti situaciją aiškiai, vis dar skiriu energiją tiems, kuriems galbūt jos ir nereikia. Bet prieš akį matau save, susidariusi tvirtą pagrindą, atvirą pasauliui ir be galo išmintingą. O visa tai, kas vyks iki tol, bus tik mano asmenybė pagardinantis prieskoniai. Pripašiau daug dalykų, dažniausiai nežinau, ar aš galiu save menininkė vadinti, iš tikrųjų, nes aš dažniausiai paišau tik tada, kai jau negaliu šnekėti, arba kai man jau yra nusibodę šnekėti, kai nerandu žodžių, kaip pašnekėti su žmonėm, apie tai, kas man rūpi, arba ta emocija, kurią aš galbūt jaučiu ir išgyvenu, nėra ta, kurią aš norėčiau garsiai pasidalinti su žmonėm. Ir iš tikrųjų iliustracija mane kažkiek išlaisvina iš šito klausimų.
Nes nors per iliustraciją, kai kurie yra akivaizdus, kaip va šitas, arba, nežinau, šitas labiau, jie ganėtinai akivaizdus. Nors visi akivaizdus, bet kartais tu subtiliau kažką bandai išreikšti ir galbūt specifiškai negali suprasti, apie ką aš šneku ir kodėl aš šitaip šneku, bet kažkaip įforminimas tų jausmų į piešinuką man padeda judėti toliau ir neužsilikti ties tą emociją. Arba galbūt tada pamatai, kad net dalykai, kuriuos sunku suturėti ir sunku pasidalinti su kitais, turi savo vertę, nes iš to tu gali, pavyzdžiui, kurti ir daryti. Ir po to gali pasidalinti ir, jeigu aš tau parodau šitą piešinuką, galvoju, okei, čia kažkokia žalą dalykas pjauna, bet man tuo momentu tai reiškia kažką, kažkam patiko, paspaudė like arba šiaip pasakė, dalint. Yes, ačiū. Ir tiek. Bet ko gero, ko gero esu gan uždaras žmogus, bet uždaras labiau iš to, kad man dažnai sunku tiesiog surasti tinkamus žodžius, pasakyti, ką aš jaučiu ir man lengviau surasti tinkamą vaizdą, kad parodyti, ką aš jaučiu. Arba bent savo paaiškinti, ką aš jaučiu. Tai va. O taip. Atvirumas ir uždarumas apskritai veikia labai per tokį paradoksą kaip ir, nes kuo labiau tu galvoji, kad esi atviras ir open-minded, aš galiu šnekėti žargoną. Kuo labiau manai, kad esi open-minded ir atviras viskam, tuo labiau tu iš tikrųjų save apriboji. Nes
įsivaizduoji, kad toks esi. Bet kuo labiau tu pripažįsti savo, kad esi uždaras ir kad žinai, kad nieko nežinai, tuo labiau tu iš tikrųjų daraisi atviras. Tai man atrodo, čia tiesiog galioja visur. Ir kalbant apie kūrybą ir kalbant apie kasdienį gyvenimą. Ir jo, jeigu kalbant apie atvirumą kūrybai, tai pas mane jisai labai pasireiškia per tokį žaidimą. Obviously. Per žaidimą apskritai su rimtumu, kaip žmonės sako, kad, ta prasme, pavyzdžiui, šitas skulptūras yra, atrodo kaip žaislai, bet man atrodo, žmonės per žaidimą prieina prie labai gilių dalykų. Ir kad žmonės kaip tik labiau save apriboja, jeigu įsivaizduoja, kad viską daro rimtai. Ir, pavyzdžiui, stato paminklus kažkam, arba stato kažkokius altorius kažkokiems dievams. Tai yra labai faina, taip, aš suprantu. Bet man atrodo, kartais tu gali daug giliau įsikasti į visą tai, į kažkokį kasdienybės dvasingumą arba kažką panašaus per žaidiminius dalykus. Tai šitas supratimas man biškai padėjo atsiverti, man atrodo. Nes aš bandžiau labai rimtai viską daryti ilgai. Ir dabar aš suprantu, kad tai neveikia. Jo. Nežinau, ką dar pasakiau. Čia taip daug ir mažai pasakiau.
that you hear, this is priceless. The shit that you hear will leave you mindless. So better listen to my advices. An MC priestess will be the kindest, the nicest, the sweetest. I will take care of you like Mama Teresa. Buvo etapas, gal net dabar visai yra, kad aš visą laiką žinojau, kaip aš noriu, kokia aš noriu būti ir kokia esu viduj. Bet, pavyzdžiui, vaikystėje tai labai apriboja, visuomenė, tau nurodo, koks tu turi būti. Nelabai man sekėsi, aišku, tokia būti, kokia reikėtų, bet vis tiek gal netokiai atvirai savo, kokia nori būti. Tai, o dabar kažkaip galiu sau leisti viską. Tai toks tas ir atvirumas, nuoširdumas savo. Business people don't know war. Let's go have some fun now. Let's be stupid and let's be funny. All the peoples give me one. All the people get around. Listen to the techno sound. Like woodpecker in the woods. Techno music say toots toots. Techno music say